Sveiki draugai, nauja siunta, naujas video. Siunta atėjo Orlen pačka, ne počta, bet suprantam, kad iš Lenkijos. Tai atidarykim ir patikrinkim. Už kadro atidariau, nes netilpo viskas į rankas, tai tiesiog liko paskutiniai štrichai. Taip, atsidarykim ir pažiūrėkim, kas yra viduj, kaip minėjau. Taip, gerai supakuota. O, magelis CA12. Toliau. Labai puikiai supakuota. Oho, taigi čia pas mus kas tokio. 65XE ir kasgi dar. Ir maitinimo šaltinis. Na, taip pat išsipakuokime ir pažiūrėkime atidžiau. Išpakavau. Taigi pasižiūrim, kas čia yra. Kaip minėjau, CA12. Kaip matom, skaitliukas tikėkimės veikia. Dangtelis tikėkimės atsidaro. Bet būna susikreipia. Va. Jo, taip ir yra. Visas išlaužtas. Būna va štai čia, va tarkim, blogai statyta. Tai taip čia ir yra. Tai reikės padirbėti už kadro, pabandyti atstatyti. Taip, laidas yra, kaip matau, neoriginalus. Čia yra, kas žinot, parašykit, kas čia per kabelis. Kaip matot pavadinimą. Gal net ir nustatysim, kiek metrų yra. Na, nematau. 26, bet čia ne tas. Turėtų būti kai kas kitkas parašyta. Bet šitam atstume turėjo būti kaip ir. Taip, galbūt čia yra perdarytas, nes turbo perdarimui reikia dar vieno laidelio. Tai greičiausiai yra pakeistas visas laidas. Ir dadėtas dar vienas laidelis. Na, bet čia eigoj pasiaiškinsime. Maitinimo šaltinis. Kiek čia rašo? 5 voltai 1 amperas. Plius minus. Taip, originalus Atari. Na gerai. Ir svarbiausias dalykas, kas pas mus yra šiandien, tai yra šitas kompiuteris. Ir ką mums reikia labiausiai atkreipti dėmesį? Teisingai. Va. Į šitą. Taip, koks serijinis numeris? 386 kompas, kaip supratot, juokauju. Tai pažiūrėkime, ar jis veikia ir labai įdomu, kas ten yra viduj, pačiam kompiuteryje. Tai tuoj monitorių ir laidus. Turiu AV, per kurį tyliau girdisi garsas ir pajungiau jau maitinimą. O tą, kuris atkeliavo kartu su siunta. Taigi, įjunkim, pažiūrėkim. Lemputė užsidegė. Ir ką rodys monitorius. O, čia biškai iškleria kažkaip tais. Va, juda. Tuoj jungiam monitorių per brūkšnelį televizorių. Ir pažiūrim, ką rodo. Nu va, viskas ok, veikiantis. Tai paleidžiam memory testą, išjungiam, laikom options ir įjungiam. Nesuveikia, kodėl? Dar kartelį. Gal klaviatūra neveikia? Suveikia. Pažiūrėkim. Spaudžiam start. Pasileidžia RAM testas ir patikrinkim. Gan greitai bėga, tai įsivaizduoju, kad čia galėtų būti iš 2 mikroschemų.
Lygiai toksai pat video, kaip tik ką darėm prieš tai. RAM testas į pabaigą, labai greitai prasisuko. Viskas, ramas yra OK. Tai spaudžiam Help. Išeinam į aukštesnį, paspaudžiam Select, spaudžiam Start. Viskas OK, spaudžiam taip, spaudžiam dar kartą Select, pasiimam keyboard ir pasitikrinam. Na, panašu, kad veikia. Spaudžiam Reset. Reset suveikia. Pažiūrėkim dabar. Skaičiuoja. Taip, toliau. Break suveikia. Delete. Viskas veikia. Klaviatūra yra gera. Tai kaip ir OK. Tai tada tuoj greitai nuimu dangtį ir pažiūrim. Apverčiau. Ne, kažkas jau yra buvęs turbūt. Tai pažiūrim dar kitus. Irgi. Bet užtat čia yra plomba. Na kągi. Bet plomba jau tokia užlipdyta jau ant viršaus. Reiškia, tikrai buvo ardyta. Na tuoj. Nuėmus dangtį matom viduje truputėlį pukas FM, nedaug. Bet šiaip viskas OK. Atlinkiau skardeles, tvirtinimus, tada atidarom. O, viskas tas pats. Taip, nieko naujo, tu čia senuks man neparodėjai. Taigi. Tai žinot patys, kas laukia. Tai šitos 3 varželės eis prie ką tik buvusių ištrauktų kitų 3 varželių. Tai tuoj, manau. Na, šitas gražesnis vidus. Tai pasižiūrėkim tada, iš ko pirkau. Vika 252. Prašė 129. Lenkija prašiau 100, kad 6 parduotų, atmetė 110, atmetė ir pasiūlė 122. Tai vat pasakiau, kad gal turi kasetės. Sako, net nebuvo. Tai tada kaip ir priimam šitą užsakymą. Klaida turbūt. Ne, viskas OK. Ir tada dar pasižiūrėkim jau patį skelbimą. Taip. Skelbimas, kaip ir minėjau, 128. Skelbime fotografija buvo tik tais vat štai tokia, kad maitinimo šaltinis, kompiuteris ir magnetofonas. Ir antra pusė. Joystiko nėra. Taip, čia parašyta lenkiškai. Taip, kągi čia rašo. Išverskim. Kasečių grotuvas. Va, neišbandyta. Na, nieko tokio, manau, čia kaina tokia, kiek čia man gavosi. Viso gavosi 132. Štai. Tai visai neblogai. Tik tais reikės dar pasidaryti ramą, bet RAM upgrade'ą, tai tada čia viskas taip pat bus, manau, už kadro. Na, tuoj pratęsim. Išlitavau tas varželes ir pravaliau tas skylutes. Tai viskas jau paruošta. Lituoklis jau bus nebereikalingas. Varželės va prie tų pačių. Tai liko tik tais turbūt lizdus. Bet aš manau, kad man čia lizdų neapsimoka dėti, nes aš jau turiu tokių mikroschemų tikrinimą jau ne ant vieno kito kompiuterio.
Tai tiesiog pasimkim kompiuterį, va, kur ką tik darėm, tokį pat, ir iš jo ištraukim mikroschemas, iš lizdų. Ir nes žinom, kad jos yra geros ir tiesiog įlituosim į kitą, į dabartinį. Atsisukau varžtus, galim nusimti dangtį, atsijungti klaviatūrą. Va. Ir kokią šią mintį turiu, kad štai mikroschemos tai jau yra, mums tiesiog jas reikėtų, jos yra veikiančios, nes praeitą kartą mes su jom ir pasileidom šitą aparatą. Tai po to už kadro aš paimsiu čia atgal, susidėsiu kitas, per naują užsiprogramuosiu ir jau turėsim vėl. Nereikės man čia tų lizdų per naują bereikalo lituoti. Tai va, šitas mikroschemas paimu ir statau į dabartinį aparatėlį. Tai tuoj tada vėl pasitraukiam šitą, grąžinamės motininę, štai čionais. Ir tada jau tiesiog įsilituojam. Gal mikroschemą čionais ir ramą čionais. Tai ir viskas. Tai tuoj už kadro prilituoju ir grįžtam. Štai dvi tokios ir dvi tokios. 4, 4, 6, 4. 4 bitų. Va, ir po to atminties valdiklis. Va štai toks. Tas pats iš ten to kompiuterio, tik nepamirštam šitam, apverčiam va štai taip ir užtrumpinam prieš paskutinės dvi kojelės mikroschemoje. Nu ką, time to test. Įdėjau dalinai į keisą, kad būtų patogiau prijungti klaviatūrą. Prijungiau klaviatūrą, tai tada bandom įjungti. Klaviatūrą purvinoką, reikės ją valyti. Taip. 3, 2, 1. Opa, lemputė užsidegė ir štai čia užsivedė. Tai tada dar kartelį išjungiu, laikau options ir įjungiu. Nesuveikė. Dar kartelį. Va, šį kartą suveikė ir paleidžiam RAM testą. Tuoj prabėgs ir pažiūrėsim. Bėga RAMas vėl gan greitai. Va, žiūrėkit kokiu greičiu. Tai išduoda būtent, kad tos yra 4 bitų mikroschemos. Jis bėga daug greičiau. Kur senesni, kur po 1 bitą jis lėčiau kažkaip tais. Štai RAM testas į pabaigą ir pasileido Extended RAM testas. Čia bus ilgiau. Va. Viskas praėjo ratu ir pasileido vėl per naują. Tai tas įlituotas ramas yra geras ir tada galima būtų kaip ir jau surinkinėti tada. Štai. Pasiruošiau šalia tą ramą, tai įdėsiu atgal į lizdus iš to, kur buvom išėmę ir užsiprogramuosiu naujai atminties valdiklį. Gerai, prijunkim klaviatūrą ir protestuokim. Čia naujai užprogramuota ir naujos mikroschemos.
Čia su lizdais, nes kitokia klaviatūra. Ir paleidau testą. Nu va, ramas visas su extended yra ok. Tai su šituo vėl viskas ok. Stendas atliko savo darbą. Liko dar viena mikroschema ramo. Tai kažkur tais reikės antrą gauti. Galbūt kažkuriam kitam kartui. Tai stendą į šoną tuoj. Ir grįžtam prie to, kuris yra įlituota šiandieninio video. Štai surinkau, uždėjau dangtį, tai galutinis jau testas. Tada prisijungiam kartridžą, pasijungiam joystickėlį ir pasibandom. Faja, lemputė užsidegė, kartridžą rodo, pasižiūrėkim mūsų ramą, ar tikrai tiek rodo, kiek turi rodyti. Jo, 128, tai šį kartą spaudžiam reset ir reset. Viskas turėjo čia suveikti ir tada pasižiūrim žaidimėlį. Kokį mes ten tikrinam šitą paskutinį kartą, taip, praeitą kartą. Taip, čia ir vairuot, ir filmuot, ir šaudyt, nelabai išeina. Tai video kaip ir lygiai tas pats. Pasirašom, kad žinočiau kokią situaciją. Va, taipogi. Tai turbūt jums su tais atarikais ir mano upgrade'ais ramo jau turbūt nusibodo tie video, bet šiandien atvažiavo, tai norėjau pasitikrinti ir matėt iš karto ant greitųjų pasidaryti tą ramo upgrade'ą. Tai sekančios kartos bus kažkokie kitokie video, su atarikais jau kaip ir į pabaigą lyg ir va šitais dar yra likę, žinoma, kaip minėjau, mageliai visokiausi. Tai nežinia kaip čia kas, kada užeis dar rankos. Bet reikės padaryti dar ir kitokius darbus. Tai vat, džiaugiuosi, kad šitas atarikas bent jau vienas iš geresnių dabar, kur atvyko. Žinoma, tik reikia nusivalyti, nusiplauti. Klaviatūrą tokia irgi, matot, reikėtų retrobrightinti ar kaip ten palyginus su šituo. Tai irgi žiūrėkit, vat, ant šito stendas yra ramo ir šito atminties valdiklio. O yra būdu, vat, žiūrėkit, klavišai, matot, pas vieną taip. Pas kitą taip yra. Tai va, irgi matot, ir tą reikėtų balinti, ir šitą balinti, šitą dar išplauti reikėtų. Tai va, truputėlį tokie va. Bet šitie va, būtent visai neblogi yra va, būtent su šitais slotais. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Kam patinka, palaikinkit. Nu ir kitą kartą, manau, bus įdomesni video. Tai tiek, visiems gero vakaro, gero savaitgalio. Ate.